Sveiki, su jumis sveikinasi politinių aktualijų laida Nespaudai ir mes jos vedėjai, žurnalistai Tadas Natavičius ir Vytautas Bruveris. Sveiki. Mėly žiūrovai, labai neįsigaskite, bet tai ir ne pratybos. Tiesiog mes čia su kolega, kaip ir jūs visi, laukiame rinkimų, bet panašu, artinasi tvanas. Stebėdami, kas čia šiomis dienomis vyksta, mes akivaizdžiai matome, kad visi evakuojasi, visi, kas gali sprunka iš išskęstančio laivo, kapitonas Karbauskis panašu, kad pirmas ir žiūrim, kas, kam čia teks mus gelbėti, o kur nelaukdami, kas čia mus gelbės, mes pasiruošėm priemonių. Nes dažniausiai taip Lietuvoje dėja atsitinka, dažniausiai, kad skęstančių gelbėjimas pačių skęstančių reikalas, tai štai mes ir bandome tai žmonės ruoštis. Kaip sugeba taip gelbėsi, mes irgi kaip sugeba. Pasiruošiu tam fanui ir politinį apokalipsį vietoje tiesiog dviejų rinkimų ir dviejų referendumų, tai ką, klausom. Ką sako, kaip kolega vykusiai pasakė, kapitonas ar Krivių Krivaitis Karbauskis? Kapitonas pasakė, jeigu šitaip, tai nafik praktiškai kaip kažkada buvęs Seimo pirmininkas ar jo kurtas personažas televizijoje. Mano skarnelio aš viską padegu ir maža to viską padegęs, ar nežinau, užlėjęs vandenį, ten kažkoks šliuzus atidaręs. Išvažiuoja pats į Naisius, ant to piliakalnio apsikasa, taip sakant, ir po to žiūri, ką visi kiti likę tam panikoje visi kiti, visi kiti likę nelabai čia kažką siūlo mums. Dėl ko mes jau iš anksto pasiruošėm, užsidėjom lėmenės, šeimas tuoj, beje kokį bunkeriuką turi dieną X namuose, kokiai sodybai. Nespėjau, tai kad čia viskas taip karštai, kas reikės. Svarbu bent lėmenėm apsirūpinam. Evakuacinis planas išėjimo, kur čia yra irgi išsiaiškinti. Baisiausia, kad žiūrim kitas likęs politinis elitas, pagrindinės opozicinės jėgos. Pagrindinės partijos, kol kas lyg kažkaip nėra, nu, bent jau mes negirdim, kad būtų pasiruošusios vis dėlto kažką daryti, kažkokias savo valtelės paruošti ir gelbėti mus čia visus. Priešingai sako, kad pakankamai tvirai sako tokie signalai, kad to nedarys. Ką darys, kaip mus gelbės, jeigu gelbės, šiandien aptarsime su opozicijos atstovais Seimo vicepirmininkė ir pirmąją Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų partijos vicepirmininkė ponia Irena Degutienė. Sveiki. Ir socialdemokratų lyderių Gintautų Palucku. Jie ne patys atėjo pas mus apsirūpinę, reikia žiūrovim dar pranešti, mes juos dar aprūpinam iš anksto. Pono Palucko naktinio matinimo prietaisais, kad mes, ponia Irena dar su reiškia susirė avarinė nusileidimo, kuriam čia mus visus ruošė ponas Karbauskis. Kai reikės. Ir galės net iššauti čia tą signalinę raketą, kada jau reikės. Bet perspėt kitus. Bet gal tik čia laidos pabaigoje tą darom. O ponui Gintautui tas reiškia naktinio matymo prietaisas, kad jeigu valdžia tektų perimti naktį, kad neklaidytume. O taip gali būti. O taip gali. Sekmadienio naktį, pamačius rezultatus, gali tekti visiems ieškoti kelių iš tos politinės aklavietės, į kurią mus čia stumia. Pasižiūrėsim, ar pasiruošė. Putinas klausimas toks būtų. Ar teisingai mes suprantam, čia kaip ir mes su kolega kalbėjom, kad pagrindinės opozicinės jėgos, nei socialdemokratai, nei Tėvynės sąjunga kol kas kažkaip net negalvoja, rimtai nesiruošia patys imtis, jeigu vis dėlto ponas Karbauskis tikrai vykdė savo pažadą ir viską čia padegs ar sugriaus. Beveik, o tą jis tikrai gali padaryti. Beveik trejus metus laukiam to momento, politikai laukia, kurie likę praėjusių ir Seimo rinkimų buvo atsidūrę opozicijos apkasuose, laukia, kada čia išmušta valdžios valanda, o kai reikia ją paimti. Pone Irena, kaip ten tie su tais scenarijais, kokius scenarijus konservatoriai yra paruošę mums? Žinot, aš gal pradėsiu nuo to, kad čia jokios baimės aš nematau ir nors aš labai gražiai pasipuošiu ir man geltonas spalva tinka. Labai jo, tai, bet jeigu rimtai paklaus, tai jūs man pasakykit, tai kokie dabar vyksta rinkimai? Į kokį postą? Į visus? Ne, į kokį postą? Ar į prezidento, ar į premjero? Nes kodėl aš taip skeptiškai galvoju, kad čia jokio tvano ir nebus ir galų gale ta pati valstiečių frakcija irgi iš letargo miego pabus, todėl kad yra prezidento rinkimai, bet ne Seimo rinkimai ir ne premjero rinkimai. Tas pats Karbauskis visą laiką akcentuoja, reikia tęsti darbus, puikiai dirbanti vyriausybė, puikiai dirbantis premjeras. Dauguma tvirta, bet svarbiausia, kai taip šneka, tai pavyzdžiui, rinkėjas, Lietuvos pilietis, jis ir galvoja, tai palaukit, kodėl aš turiu balsuoti už gerai dirbantį premjerą, kad jis išeitų, ateis koks nevala
ir viską sugriaus, o Skvernelis bus prezidentu. Bet prezidento galios visai kitokios. Iš esmės ta, kad dabar šneka Skvernelis ir tikrai puikiai debatuose atrodo, tai man susidaro visų debatai. Nepalaukit, man visi debatai, atleiskit tie, kas organizuoja, man susidaro įspūdis, kad tie klausimai, kurie yra užduodami, tai kandidatuoja jie ne į prezidento postą, o į premjero postą. Tai taip ir sakykim, tai ar čia tada tvanas visoje Lietuvoje iš tikrųjų ir visi susimokė, kad mes dalyvaujam premjero rinkimuose, o ne prezidento bet, rinkimuose. Bet, iš esmės, jokas jokiais, bet dalyvaudami prezidento rinkimuose, Lietuvai be ne pirmą kartą turi galimybę išsirinkti visą valdžią, perbražyti visą šalies politinį žemėlapį. Tai kartu su prezidentu naujuoju galim turėti naują premjerą, naują Seimo pirmininką, naują visą valdančiąją daugumą, naują opoziciją su opozicijos lyderiu Karbauskiu. Naują Seimą. Naują Seimą. Tai galima scenarijų, paklausykit, scenarijų galima visokių prikurt, o jeigu jau taip rimtokai pašnekėjus, tai jūs negalvokit, kad mes atsiprašant tokie bejėgiai ir tokie snaudžiantis ar mėgantis Tėvynės Sąjunga Lietuvos Krikščionis Demokratai ir mūsų opoziciniai dabar partneriai, socialdemokratai, kur yra stipri partija, protingi žmonės susirinkę. Tai ateis laikas, bus ir vaikas. Tai kol kas dar laikas, kaip sakoma, netėjo, bet mes aišku, matant tokią desperacinę vieno žmogaus būseną, kad kur mes jo, kad net va, jūs, iš tikrųjų, kai aš pas jūs atėjau ir pamačiau tas lėmines, galvoju, o tikrai čia jau rimta, reikia rimčiau viską svarstyti. Pone Gintu, tai jūsų kojos dar nešlapios nuo šito potvinio? Nežinokit, per kojas dar niekas neteka, kad viskas tikrai pas mus tvarko ir ko jūs mūsų gretose nepamatysi, tai panikos. Mes tikrai nepanikuojam. Aišku, na, šitas Karbauskio, net nežinau, pareiškimai ar šitie įstojimai yra labai rimti. Jau veiksmai. Tai yra išprinti. Tie žodžiai jau negali nevirsti kažkokiais tai veiksmais. Arba tai bus reali galimybė paties nuomonė, kad jisai tikrai, vat, pavyzdžiui, pirmas turas praeina, Skvernelis lieka trečias, neišeina net į antrą turą ir Karbauskis iš karto įmasi traukti valstiečius iš valdančios daugumos, greitai vyriausybė panašiai. Tas nepakeliamas valdžios sunkumas. Žiūrėkit, ponas Karbauskis tikrai prezidento rinkimų proga gali padaryti dovaną Lietuvai išvaduodamas valstiečius nuo valdžios, arba valstiečiai išvaduos poną Karbauskį nuo pirmininko posto. Jūsų nuomonė, mano nuomonė, ar tai įvyks, ar išsivaduosim čia kažkas nuo kažko? Čia yra viena elementari prielaida. Išdalinus tiek gazdinimų ir tiek žodžių, trauktis tiesiog nėra kur. Tu privalėsi tai daryti arba jausi pasiekmės ir Europos parlamento rinkimuose ir Seimo rinkimuose. Tai yra tokiais dalykais negazdinama. Taip, tai yra pono Karbauskio interesas, taip, tai yra siauras partinis interesas ir dėl to mes čia visi jokais gelbėjomės. Ko jis čia siekia, ką jis čia iš tiesų žaidžia ir panašiu, ką jis tikisi pasiekti tuo, vat iš tiesų, nu panašu, kad tikrai realiai planuojamų pasitraukimų žaidimų įgrovimų. Čia nėra šaškės ir žaidimai, čia yra kortų žaidimas ir jis yra labai rizikingas, kai paimama ir ruletėje statoma. Žiūrėkit, mes išgazdinkim tautą Landsbergiais, konservatoriais ar kom tik norite. Ir štai tada žmonės įsigandė subėgs balsuoti. Na, o jeigu ne, tai tada teks prisimti atsakomybę ir mes tada kažkaip priešlaikiniai. Čia įnešim visą politinę sistemą chaosą. Ar žvelgiant į Seimą, būsimus Seimo rinkimus, tas toksai vat, planai tokie gali, jam valstiečiams gali būti naudingi tokie vat, scenarijai, kad... Aš manau, kad tikrai ne. Ir čia jisai apsiskaičiavo. Tik aš nežinau, koks Almaksas jam patarinėja. Almaksas, bet toks scenarijus, kokį jis čia dabar sumastęs kažkodėl tai šūviai į koją, sau, ne kam nors kitam. Ir tokiu būdu, reiškia, manant, kad pritrauks rinkėją, savo rinkėją balsuoti už Skvernelį, tai protingas žmogus, nedurna ta tauta. Tai protingas žmogus, jeigu toks Skvernelis puikus premjeras, tai kodėl jie turi už jį balsuoti? Antras dalykas, jeigu galiu pabaigti, tai iš tikrųjų yra visokių variantų. Mes puikiai Seime būdami jaučiam, kad didelės meilės tarp Skvernelio ir Karbauskio irgi nėra. Ta turėkim omeny. Ir kodėl, jeigu Karbauskis pasako Skverneliui, eik lauk, traukis, tu pralošiai, o palauk, o mes, tarkim, tam pačiam Skverneliui sakom,
Tai palauk, turėk politinių ambicijų, o jisai tikrai žmogus yra ambicingas, tvirtas pakankamai. Tai mes galim eiti į mažumos vyriausybę. Ponas Karbauskis gali bandyti patraukti Skvernelį, bet Skvernelis gali nesitraukti. Jis gali nesitraukti. Vat gal, tada mes gelbėjimo ratą metam jau visai, kaip sakoma, kad nebūtų to skendimo kaip Titaniko eiti visiems į dugną ir valstybei sumaištis sukelt. Tai palauk, tai mes tau siūlom, galbūt tenai kažkokie technokratiniai ministrai. Kodėl? Ir atsiranda mažumos vyriausybė. Kodėl tik technokratiniai ministrai? Kodėl neina patys konservatoriai? Tai palaukit, tai tada vėlgi paprasta aritmetika. Skaičiuojam. Visą opoziciją sudėjusi krūvą, mes turim 51, man atrodo. Tai tu nori mizeris. Ar nenori, tai yra mizeris. Ir priimti sprendimų ir leisti vyriausybei normaliai dirbti, nu tai bet toks nelogiška. Bet tai, ponė Rena, galbūt skaičiuodamas, o ponas Ramūnas Karbauskis nebejojo, kad moka skaičiuoti gas, tai ir dėlioja. Kad, ne ponas, kunigaikštis Karbauskis. Kunigaikštis Karbauskis dėlioja, kad bet kokiu atveju opozicija neturi galimybių sudaryti stabilios valdančiosios daugumos. Turi, kaip jūs sakėt, 55 tos balsus sukrapštyti ir kils, reiškia, tokia na, sumaištis. Jisai duoda jums, reiškia, pasižaisti, parodo, kokie jūs bejėgiai. Atiduoda tarsi valdžią, jūs jos negalit paimti ir jisai pasakys. Ir papasakys, ant baltų arklio joje atgal pro, reiškia, naisių vartus. Gal čia modeliuojamas būsimiems Seimo rinkimo? Žiūrėkit, visas modeliavimas yra labai paprastas. Aš neveltui pasitelkiau analogiją su kortomis. Čia, žinokit, yra pastatyti ant skaičius, nepasiliekant pinigų taksi grįž namo. Tarsi kultūros komitetų ne Karbauskis saugoga vadovauti. Iš principo, pagal tuos veiksmus, tai yra šuleriavimas ir tai yra pasidavimas korto azartui. Yra vienintelės išeitis ponui Karbauskiui ir ponui Skverneliui. Tai yra laimėti prezidento rinkimus. Jokių kitų planų būti negali, nes visi kiti planai žodžio žmogui kandidatui arba, sakykim, žodžio žmogui ar partijos pirmininkui, visi kiti variantai lemia į pasitraukimą iš valdančiosios, atsistatydinimą. Saulius Skvernelis negali likti, jeigu jis dar nori būti politiku, pralaimėjęs, pasakęs tai, ką jis darys, likti premjeru, nepaisant su kieno nors parama, mes išeina į antrą turą, ar ten Europos parlamento rinkimuose valstiečiai geriau pasirodo ar formaliai laimi Europos parlamento. Jeigu jisai nelaimi prezidento rinkimų, bet kokiu atveju jo žodis yra žodis, jis pats yra pasakęs, ar tai yra radikalu ar neradikalu. Jis pats save įstumė į kampą. Politiku respektuoja, gal kiek ponas Karbauskis Skvernelis šiuo atveju įstumė. Bet ponas Karbauskis gal turi tą galimybę išsivinguriuoti iš tos situacijos, premjeras kesta, o ponas Karbauskis valstiečius iškėlė. Kas apskritai valstiečius iškėlė? Saulius Skvernelis atėjęs katalizavo procesus. Ponas Karbauskis yra nemėgstamiausių politikų trejetuke ar dvejetuke rikiuojasi. Taip? Tai čia šnekėti apie tai, kad atstumęs ir numetęs Skvernelį, kaip pralaimėjusi, pats ims ir kažkaip tai kels naujiems mūšiams, bus milžiniška demotyvacija partijos gretose ir visuomenėje, remėjų gretose. Ir tikrai nebus jokių rinkimų rezultatų Europos parlamento ir netgi šnekant apie Seimą, tai labai stipriai jausis. Tai dabar daro ponas Karbauskis ir valstiečiai, jūsų galva, tai Seimo rinkimams naudos jiems kažkokios tai, neduos. Tai, ką daro ponas Karbauskis, pirmas dalykas yra žalinga visuomenėje, nes į tokį chaosą visus įmesti dėl valstybei, visuomeniai ir patiems valstiečiams yra milžiniška žala. Jis tiesiog sako, žiūrėkit, mes arba laimim, visą kitą man vienodai. Tai politikoje va toks betodairiškas, sakykim, net nežinau, aistros sąlygotas emocijų veiksmas, ką jisai padarė, yra niekaip nesuprantamas. Man toks šiek tiek greitutinis klausimas rūpi, šiek tiek yra prieš laidą apie tai kalbėjom, apie Karbauskį ir valstiečius. Kaip jūs vertinat vat, tą jo elgesį? Jisai iš pradžių vat, reiškia, apie visą tai paskelbė, padegsiu ar užliesiu viską, reiškia, devintąją bangą, jeigu nelaimėsiu. Ir tik po to, po kelių dienų, man atrodo, surengimas, ar po savaitės net, reiškia, surengimas formalus frakcijos posėdis, kur, reiškia, frakcija pritarė, valdybos po to frakcija pritarė. Kaip jūs vertinat vat, tokį elgesį, ką tai sako apie tą partiją ir kaip jūs prognozuojat galimą poveikį tokį elgesį? O čia gal ir gali būti tokia kybrikštis, įskelt kažkokius gilesnius vidinius nusiturimus, ar vis dėlto tos avelės tam gardelėje taip ir liks. Nu, žiūrėkit, reikia atvirai sakyti, vikšriniu traktoriu pervažiavo per frakcijos narių ir partijos bičiulių savigarbą. Ir ar tai turės kokį rezultatą ar ne? Demonstratyviai. Demonstratyviai, tiesą sakant, ir ar tai turės rezultatą ar ne, čia jau priklauso nuo tos savigarbos ar savivertės. Aš bijau, kad neturės, nes tai nėra pirmas kartas, kai yra prieš faktą statoma. Dabar tai labai pačiūrėjau. Šiuo atveju mes prisiminkime, kaip daugelis Seimo narių pateko
į frakciją ir į Seimą. Tai yra geri, bet politikoje atsitiktiniai žmonės. Tai yra paėmė, pakvietė ir tada štai žiūrėkit, nutiko netikėtai, kad mes visi Seime. Skvernelio dėka to paties. Skvernelio to paties dėka. Todėl daugelis žmonių neturi politinių šaknų, neturi atramos ar paramos partijų ir žino, kad jie yra priklausomi nuo pono Karbauskio. Tai yra akivaizdu. Ir šokti ar kasti į ranką, iš kurios tu ką tik valgi ir tave girdė, na, žinokit, aš abejoju. Deja, šiokių tokių yra. Tam hausia tolesniam, kaip čia bus, reiškia, kurį Karbauskis panašu tikrai užsimerkęs neria, jisai vis dėlto tą savo frakciją nu, galės stumdyti daug maž, reiškia, kaip jūs prognozuojat, ponia Irena? Aš tai tikrai tą, ką matau Seime, ten yra tikrai daug gerų žmonių, savo srities specialistų, bet politinės įžvalgos neturinčių absoliučiai jokios. Ir teisingai Gintautas sako, jie visi yra maitinami iš Karbauskio. Tai yra jų ponas, o jie kaip baudžiaunininkai. Ir kartais kalbėsi su pavieniais žmonėmis, jie kaip ir viską mato, tačiau veiksmo jokio nedaro. Ir kartais man nori, aš taip ir pasakau tiesiai į akis, tai palaukit, jūs turėkit savo stuburą, turėkit savigarbos, patys matot, kad blogai, bet nuo pat pradžios, tai iš esmės yra autokratinis valdymas toj partijoj, nuomonių kažkokių tai išreiškimo niekada tenais nėra, kaip pasakyta, taip ir turi būti. Ir šiuo atveju aš manau, kad nežiūrint viso to skendimo, jeigu taip įvyks, tai tie žmonės skes kartu ir negali būti, kad tarkim, Karbauskis vykdys pažadus ir trauksis iš valdančiosios koalicijos, o frakcijoje vis dėlto atsiras kažkokia grupelė žmonių, manau, tie, kaip kad darbo partijos laikai. Ne, tai paklausykit, tie, kas norėjo ir matė iš tikrųjų, kas ten vyksta, jie jau pasitraukė. Ar vieni išėjo į mišrėją grupę, kaip vat, pavyzdžiui, viena tikrai pažangi moteris išėjo pas socialdemokratus, pora atėjo į mūsų frakciją, tie, kas mišrioj grupė irgi taip kritiškai viską vertina, tai jau tie padarė savo sprendimą. Šiom dienom, matarkim, matom viešoje erdvėje ponas Pranckietis, Seimo pirmininkas, kalba, kad jis nepritarė ir dar bandys perkalbėti Ramūną Karbauskį nesitraukti iš valdančiosios daugumos. Ir ponas Pranckietis sako, kad apskritai, net jeigu valstiečiai pasitrauktų iš valdančiosios daugumos, jisai jo tas neliečia, jisai išliks Seimo pirmininku, nes, kaip sako, vos nepacituosiu, Seimas jį išrinko visai kadencijai ir taškas. Tai aš jau noriu pasakyti, kad Seimo pirmininką atsiprašau, nuimti yra valdančiai daugumai vienas juokas. Jūs prisiminkit, kaip buvo su Vydu Gedvilu. Aš tai labai gerai atsimenu, kaip iš vakaro susipyko Uspaskichas su Vydu Gedvilu, iš ryto buvo pasakyta, laisvas bus Loreta. Taip ir įvyko. Užėjusi kabinetą tiesiog Seimo pirmininko. Kontraktas ne visai kadencijai. Tai o ką jūs manot? Todėl, kad iš esmės užduodi toną, nepasitikėjimą, nu aišku, šiuo atveju tai patys pasitraukė Vydas Gedvilas, nors objektyviai tariant, kai su juo dabar kalbėsi, tai jis sako, kad aš kvailai pasielgiau, man reikėjo leisti Seimui balsuoti. Tai o dabar, kaip ir sakiau, aišku, dauguma balsų paklusnių balsų, yra valstiečių rankose, nu ir ką mes, tarkim, opozicija, ta 51 kartu su mišrė grupė ir lenkais, jeigu dar prisideda, kad ir labai vieningai balsuotumėm, nors irgi abejonių kyla, ar šitas Seimo pirmininkas yra pats geriausiam šitam Seimui ir tuo labiau. Na, tai visi mes išrinkti. Tai palauk, ir valstiečiai turėtų mąstyti, kad ne prezidento rinkimai lemia, ar jų mandatas yra legitimus ar ne. Jie buvo išrinkti Seime, gavo mandatą 4 metam, o dabar iš tikrųjų išskestančio laivo. Jeigu nenori prisimti atsakomybės, tai čia viskas svarbu. Kaip žiūrkės nori išlaikyti. Yra kitas momentas, iš tikrųjų frakcija gali protestuoti.
protestuoti ir tas tylusis protestas būtų balsuojant dėl priešlaikinių Seimo rinkimų, nes kitaip reikia 3/5 berods surinkti. Taip. Ir ar tai... 85 balsų jo, reikia. Tai čia opozicija viena negali, turi didžioji dalis pozicijos subalsuoti. Dabar pamėginkime įsivaizduoti siūlymą tų žmonių, kurie turėjo planus kadencijai 4 metus ir dabar juos prieš faktą pastatė įbruko į tokią situaciją ponas Karbauskis. Kaip elgsis? Jie gali tiesiog tyliai balsuoti prieš, arba pasyviai, arba kojomis balsuoti. Ir mes turėtumėm tikrai tokią nemažą painiavą, kai prieš laikinių nėra. Vyriausybė formuoti jau tada tenka technokratinė, nes politinės partijos negali. Ta frakcija neskyla, ta frakcija kaip ir neskyla, jokio judėjimo nėra. Susiformuoti kažkas negali. Ir nėra prieš laikinių. Tai kas tada vyksta? Va tada tai yra blogiausia. Kas tada vyksta tokiu atveju? Tada yra blogiausia, nes politinės partijos negalėdamos vairuoti, viena atsisako, kitos turi per mažai mandatų, nėra prieš laikinių, technokratinė vyriausybė, kuri ruošia projektus, kurie atmetami Seime, nes yra ta formali, neformali dauguma. Tai ministrai, technokratai, jie gali ir pusantrų metų, Seimas viską gali skandyti. Ir pusantrų metų Lietuva dreifuoja. Štai kur yra didžiausia problema, ką padaro va, dabar savo pareiškimais Karbauskis. Ir jam vienodai. Yra jis ir jos euras interesas. Galima šiek tiek amortizuoti. Taip, aš sutinku, ką jūs sakote. Tai iš tikrųjų eiti vadinamų latviškų variantų. Latviai neturėjo beveik 3 ar 4 mėnesius vyriausybės. Po to iš viso Seimo, ten iš kiekvienos, kiek Seime yra frakcijų, tame tarpe šiuo atveju pas mus ir iš valstiečių, po porą žmonių eina į vyriausybę. Tai technokratinė grinai, to žodžio prasme, vyriausybė. Tai vis tiek politiniai. Ne, tai jiems siūloma, tai nebūtinai jis politikas, galbūt ta frakcija pasiūlo nepartinį žmogų arba tą, kurio šiandien nėra Seime, taigi čia viskas galima. Bet tada reikia daryti ir kitą žingsnį. Natūralu, kad ilgai tokioj situacijoje būti Lietuvoj ir dirbti yra labai sudėtinga. Tada reikia keisti įstatymą ir daryti rinkimus pavasarį. Čia prezidentas gali pasiūlyti juos anksčiau. Tuo labiau, kad jau senai apie tai yra Seime diskutuojama ne pirmą kadenciją, nes atėjęs, reiškia, senas Seimas ir sena vyriausybė atneša biudžetą, čia jau spalis, lapkritis, ateina nauja vyriausybė, jinai nieko negali padaryti ir turi su buvusios vyriausybės pateiktu biudžeto projektu ir Seimo priimtu visus metus gyventi. Tai jau senai buvo ta diskusija, kad reikia rinkimus daryti pavasarį, kad atėjus nauja valdžia galėtų tą padaryti. Taip, kad galimas ir toks variantas. Bet tai tą scenarijų, kad pirmalaikiai rinkimai jūs patyrusi ir šilto, ir šalto, mačiusi politikos veteranė. Jūs kaip manot, vat šitam Seime dabartiniam ir kolegas stebit, ir tą atmosferą jaučiat, įmanomas scenarius prieš laikinių rinkimų, o po to aptarsim ir kitus. Tai aš galiu pasakyti, kaip aš matau, tai būtent ta pati opozicija visiškai pritartų prieš laikiniams rinkimams. Dabar, bet... Tikrai, va taip, kaip jūs ir sakėt, nepritartų patys valstiečiai, tyli rezistencija būtų, be žodžių, todėl, kad jie iš tikrųjų šiandien jie turi statusą, pavadinkim, žmonės atėję visiškai na, iš įvairių sferų, jiems nu, yra... Ir jie žino, kad jų patikėtina liks pusė to, kas yra dabar. Kita metus, ne vien tik jie patys, ko gero lemia, jie matyt, aš manau, kad ir ponas Ramūnas Karbauskis vertina tai, kad atsiranda nauji judėjimai, kaip pavyzdžiui, pono Juozaičio, pono Radžvilo, kurie gali atimti iš valstiečių balsus. Tai jiems priešlaikiniai naudingi rinkimai. O opozicija, ar tikrai naudingi būtų priešlaikiniai rinkimai? Žiūrėkit, priešlaikiniai rinkimai tokioje situacijoje, ką dabar sukonstravo ponas Karbauskis, gal net būtų išeitis, juk jie sąmoningai atsisako atsakomybės, kurią jam suteikė rinkėjai. Sako, viskas, ačiū, mes nebenorime. Tiesa, čia jis tik jis taip daro, visi kiti kol kas taip pasyviai tyli. Tai tokioj situacijoje, ko mes ieškom? Jūs norite, kad opozicija prisimtų atsakomybę, siūlydama savo narius į vyriausybę kažkokiam tam? Už ką mes būsim atsakingi? Už kieno programą, už kokius įgyvendinimus tikslus, ar už senąją ponas Karnelio? Viską reikia pradėti sukti iš naujo vyriausybės programą. Tai kai mes apie tai šnekame... Jau dabar turėtumėt jūs tarpusavį kalbėti. Tai mes, kai šnekame apie tai, mes šnekame apie labai netvarų darinį kažkokią vyriausybę, kuri neturi daugumos, nes turi kažkokią tokią abstraktų susitarimą, kad dirbkim visi iš vien trumpą laikotarpį.
Jeigu taip atsitiks, kad ponas Karbauskis privers frakciją sugriauti valdančią ir Skvernelis pasitrauks, prieš laikinį rinkimą jau bus geriausia išeitis. Ir čia mes jau neskaičiuojam savo interesų, ar pasiruošę, ar ne. Bet jūs labai aiškiai sakot, tai dabar ne geriau ar blogiau, bet labai aiškiai jūs abudu sakot, kad tie prieš laikinį rinkimai vis dėlto yra labai menkai tikėtinas variantas. Reiškia, lieka tas pats Seimas, maltis toje pačioje košėje. Tai kas realiausiai, jūsų nuomonė, koks realiausias scenarius, kas iš tos košės realiausiai išverda? Kažkokia technokratinė ta variantą, nes konservatoriai jau išgirdome, netrukus aptarsim socdemai. Mes taip pat scenarijus aptarinėjom, gal ne taip garsiai ar viešai, kaip tai padarė. Scenarijus realiausiai tikėtinas tai yra technokratų vyriausybės, nes tai būtų žmonės, kurie neatstovauja tiesiogiai politinių partijų ir tai nesuponuoja atsakomybės už tai, ką, sakykime, yra prigalvoja valstiečiai ir valdančioji dauguma. Ir mes, aišku, siūlytume, mėgintumėm tuos priešlaikinius rinkimus organizuoti ne iš karto rudenį, o pavasarį, tai leistų sukurti gal bent jau iliuziją patiems valstiečiams ar jų frakcijai, kad jie spės pasiruošti, kad spės atsigauti ir kad spės normaliai sudalyvauti rinkimuose. Tai būtų toks faktorius. Tai jūs tą siūlot kaip prieš laikinius, aš tai manau, kad tai turi būti įstatymai rašyta visada, kad vyktų pavasarį, kas ketveri metai. Tai ir vyks tada, kas ketverius metus, tai tiesiog faktiškai bus realizuota. Kas būtų premjeras tokiu atveju? Dėl premjero tai reikėtų šnekėti, bet aišku, geriausiai tai būtų vienas iš ministrų, nes tai yra vis tik tai tam tikras dabartinių ministrų, tam tikras testinumas, nepartinis, tai yra, kad nebūtų vėl, kaip sakyti, afiliacijų kažkokių neaiškių. Yra čia kelios pavardės minimos, bet čia turėtų šnekėti ne tik opozicija, bet kartu su pozicija ir su naujai išrinktu prezidentu, nes ką mes čia prisamprotausim? Aptarinėdami savo scenarijus. Kaip pasiūliau kandidatūrą, man atrodo, viena iš nerealiausių, ta prasme, kad žinome, kad dabar jam jau yra paruoštas, buvo bent anksčiau ruošimas Skvernelis ir valstiečiai buvo paruošę jau ešafotą. Vienas iš pirmųjų, kuris būtų ant iešmelio smeigiamas ir ant laužo nešamas po vyriausybės įgaliojimų grąžinimu. Nu, ten jau vidinės visos tarpusavės. Ir dabar jūs įsivaizduokit, pasiūlo, tai reiškia, Masiulį premjerų. Opozicija pasiūlo Masiulį premjerų. Valstiečiai čia jokių būdų. Kol kas opozicija dar nieko nesiūlo. Mes sudėliojame variantus, kad čia derbėsim. Jūs neteisingai sakot. Pirmiausia, jeigu jau tokį juodą scenarijų piešiam laivas kesta, nebėra opozicijos ir pozicijos. Juk valstiečiai kaip valdančiųjų nebėra. Suprantat? Taip, kad ant to šašlo iš nieko jau nebepadarysi. Jau taip, kaip yra, tai taip yra. Ir jeigu jų ten buvo galvose susikūrę, kad reikia ant iešmo pasmeigti Masiulį, tai jau traukinys irgi bus išvažiavęs. Ir tada jau dėlionė arba pokerio partija jau visiškai kitaip korto sukrenta. Ir tada jau reikia visai kitokį žaidimą žaisti. Tai arba, bet sakau, kas yra baisiausia, kad žmogus, na, iš tikrųjų man sunku net protų suvokti, kaip galima iš nieko padaryti valstybei chaosą, visišką chaosą. Ir jeigu jūs gavot mandatą ketveriem metam, dabar visur aiškinat, kaip gražiai dirbat, kokia puiki vyriausybė, koks geras premjeras, ką tik tai buvo vyriausybės ataskaita, prisiminkim, kaip, kokios buvo kalbos, nu, citatom galima kalbėti. Ir staiga nuimam tą premjerą, viską sunaikinam. Ir gazdinam tautą. Va dabar pamatysit, bet kas čia bus Lietuvoje. Tai jūs esat tautos kenkėjai. Tada aš galiu tokį tai opozicija irgi kritikavo, nepaisant to, kad valstiečiai gyrė premjerą, kad jis gerai dirba ir gali toliau vadovauti, net ir po prezidento darbas, dirbdami savo darbą, jūs visą laiką kritikavo. Su balsu tokį pasakėt. Tai, o dabar, pateikdami scenarijus to pasitraukimo valstiečių iš valdžios, vienam iš scenarijų yra trys, vienam iš scenarijų, kalbam apie tai, kad premjeras Saulius Skvernelis galėtų likti premjeru. Taip, iki kitų rinkimų. Tai reiškia, jūs kaip ir vertinat vis dėlto, kad jis gali į tas pareigas? Tai matot, gyrėt jį. Tai dabar yra du dalykai. Viena yra šiandien patvirtinta ir veikianti vyriausybės programa, pagal kurią premjeras ir visas kabinetas visą laiką aiškina, kad mes dirbam pagal programą. Šiuo atveju
jeigu pasidaro visiškai kitoks scenarius, kad ir su premjeru Skverneliu prieš akį, ar, taigi reikia naują vyriausybės programą rašyti. Ir va tada ir bus sunkiausias dalykas, nes tai bus ir socialdemokratų teiginiai, ir Tėvynės sąjungos, ir liberalų, todėl kad na, nebus to tokio... Dalį programos reikės parašyti lenkiškai, su visom DBV. Gal lenkiškai nereikės parašyti, bet irgi į tam tikras mintis jų atsižvelgti. Taigi, iš tikrųjų, jeigu jau taip objektyviai kalbant, tai Lietuvoje dar tokios situacijos nėra buvę. Tik tai tie, kad yra buvusi Kirkilo mažumos vyriausybė po to, po Brazausko, kai atėjo Kirkilas. Tai ir tas kai jo, policija, tai tada policija. Buvo tas 2K projektas ir tada tiek mes, tiek tie patys socialdemokratai ar liberalai, mes susitarėm dėl tam tikrų, kaip sakoma, uždavinių, bet nebalsuojam dėl visos programos kaip tokios, nes jinai negali būti vieninga, nes mes tiesiog gelbėjam situaciją valstybėje iškilusią ir laikinai va taip dirba. Noriu prieštarauti dar tokį dalyką, matau vis tiek, kad visi tie trys scenarijai, pavyzdžiui, konservatorių siūlomi, jie visur yra mažumo, technokratas premjeras pirmuoju scenarijui, antruoju technokratas premjeras nepartinis, trečiuoju Skvernelis. Nematau, kad būtų siūlomas bent jau vienas variantas, siūlomas premjerų konservatorių atstovas, tarkim, ponas Gabrielius Landsbergis ar ponas Paluckas. Nu, mes taip negalim. Jūs kodėl? Logiškai... Kaip jūs gelbsit? Ne, tai palaukit. Nepasiūlydami savo premjerų. O kodėl mes turim siūlyti savo premjerą? Tai išmušė valdžios valanda. Jūs laukiat, laukiat ir sulaukiat. Palaukit. Per rinkimus išmušinėja valdžios valanda. Jo, atsiprašau, palaukit. Todėl, kad jo, jeigu jau skęstam, tai galvojam, kaip įsigelbėt bendrai. Kodėl aš taip sakau? Mandatus mes gavom 2016 metų rinkimų metu. Mes gavom dėje tik 31 mandatą ir tu nori ar nenori, reikia šiandien dienai visiškai kitokį scenarijų paišyti, negu kad tu po rinkimų gauni daugumą ir formuoji vyriausybę. Bet politikai turi dieną naktį būti pasiruošę ir turėti lemputes, reiškia, tai, ant kaktos, visą laiką perimti valdžią. Aš jums galiu kitą dalyką pasakyti, kadangi savo kailiu esu patyrusi laikinosios premjerės postą ir puikiai žinau, ką tai reiškia. Kada tu ateini, kaip sakoma, į virtuvę, kaip ir šeimininkė, bet kad ten šeimininkauja žmonės, kurių tu net nepažįsti. Jau man neaiškiai kompanija. Neaiškiai kompanija, tai kaip aš galiu tą patiekalą gerai pagaminti, jeigu aš jiems sakau, vieni sako gerai, o kiti dar ten sako, ką ten įsibersiu, tegu šitą bobelę, čia tik tai baigė savo tą premjeravimą. Tai yra nu, visiškai, kaip sakoma, laikmetis ir aplinkybės diktuoja kitas veikimo politikoje sąlygas. Ne, aš, pavyzdžiui, skirtingai nuo tavęs, aš nu, bandau, ir man atrodo, kad aš suprantu logiką, nu, jie sako, kad jeigu bus bandys politinė vyriausybė, nu, politinė vyriausybė, opozicijos dabartinė politinė vyriausybė, nu, jie tiesiog nesigaus. Karbauskis kunigaikštis, visi ponų jį vadinat, kunigaikštis, gerbiamas kunigaikštis. Tu galėsi pašnekėti apie gerbiamas kunigaikštis, besibaigiant laidai, ponai palaukštai. Gerbiamas kunigaikštis, reiškia Karbauskis, jisai neleis čia šito dirbti. Tai vienintelis dalykas, su kažkoks technokratinis va toks reikalas. Pašnekėsi, kai tau išmuš tavo išteikimą dabar gelbėtojams žiūrėkit. Niekada geruoju ar gerai nesibaigia tokie netvarūs dariniai, kaip netgi taip pačiai mažumos Gedimino Kirkilo vyriausybei, nes nebuvo daugumos, nebuvo bendro sutarimo, buvo tokie eklektiški pasiūlymai, pridėjimai, kurie paskui biudžetą labai stipriai sprogdino, bet tai yra praeitis. Dabar iš to turim pasimokyti ir žiūrint į ateitį, tokių klaidų, jeigu jas, kaip sakyt, būsim verčiami daryti, nebekartoti. Kodėl opozicija negali suformuoti vyriausybės? Tai jeigu būtų galėjusi, tai būtų suformavusi. Nėra duotas pasitikėjimo mandatas. Per mažai vienetų Seimo narių. Čia ne opozicijos noras ar nenoras ar veržimasis. Čia yra tiesiog žmonės pasitikėjo vienais, kurie dabar atsisako to pasitikėjimo. Sako, jo, mes daugiau nebenorim tos valdžios. Kunigaikštis. Karbauskis sako, mes nebenorim valdžios. Viskas. Tokiu atveju, tegul tai parodo balsavimu. Tegul tai parodo balsavimu ir prieš laikinį rinkimais pavasarį. Išspręsim dvi problemas vienu metu. Ir nenoro
dirbti žmonėms toliau pagal gautą pasitikėjimą ir galų gale rinkimai iš tamsiojo tokio, kaip sakyti, depresyvaus periodo persikels į pavasarį, kai galės hormonų audros, kai visi nori dalyvauti. Tai su tom lemenėm mums teks ko gero būti iki pavasario, bet žiūrėkit, bėda viena nevaikšto, tai panašu, kai yra viena bėda atsiranda. Mes ne tik nežinom, kokia bus valdžia, reiškia, po prezidento rinkimų, bet mes šiandien... Šį pirmąjį jau mes nežinom, kokia valdžia bus. Tai, bet mes likus kelioms dienoms... Mes, dar kartą sakau, mes balsuojam ir visa Lietuva balsuos, koks bus prezidentas. Tai vat mes dabar, aš ir noriu paklausti. Dabar visa valdžia, tai palaukit, mes išsirinksim prezidentą. O jeigu vienas žmogus patologiškai kažką tai nori sugriauti... Čia jūs kalbat kaip politikė ar kaip medikė? Aš ir taip dabar jau pasakiau tą sakinį ant ribos, nes iš tikrųjų aš matau, kad dabar na, vienas žmogus sugebėjo tokią sumaištį, kad mes net lemenės apsivilkom ir dabar būrėm iš kavos tirščių, reiškia, nu čia jau tada ir mes taip patologijoje dalyvaujam. Bet tai aš kur lenkiau ir ko norėjau paklausti, ar tai prezidento rinkimai vyks sekmadienį, jau čia liko visiškai nedaug laiko ir man įdomu būtų jūs paklausti nuomonės ne tik kaip politikės, ne tik kaip medikės, bet ir kaip rinkėjų. Tai o liko kelios dienos, tai mes nežinom, kas bus prezidentu. Kaip va, čia irgi bėda. Tai pirmadienį reikia atsibūsim ir sužinosim, nu. Ar tik tai tie, kad aš prognozuoju, kad bus antras turas, kad per pirmą turą niekas vienas nesužinosim. O tada jau matysim, kas išėjo į antrąjį turą. O šiandien galėtume atspėti, kas išėjo į antrą turą? Aš savo nuomonę turiu, bet jos nesakysiu. Kodėl? Tik tas spaudai. Nu tai kaip? Tai, ne, nesakysiu. O aš tai vieną tai tikrai žinau, tai Vytenis Andriukaitis, o ten žiūrėsim. Jo. Propaganda. Propaganda. Matys, kai klausimai. Mes tai laida rimta. Ne, tai laida, aišku, labai rimta, bet jeigu anksčiau buvo labai aišku tas, kas bus dabar pirmas antras, didesnė. Dabar migla yra šiek tiek didesnė. O iki rinkimų vis mažiau, o miglos daugiau. Ir žinot, kas bus įdomu? Bus labai įdomu stebėti plaukiančius rezultatus tą pirmas dvi valandas, kai eis mažosios, kai kaimiškosios apylinkės ir kai kas jau šampaną bus jau beveik atidarę ir paskui pradės didėjai miestai, gal teks uždaryti, gal ne. Bus tiesiog tikrai taip, na, profesinė prasme, kaip politikams bus labai įdomu matyti tas šypsenas, prigestančias ar besiplečiančias. Tai, bet antras turas bus ir... Išrinksim. Aš tai labai pritariu tam, ką ponia Irena vat, pasakė, kad Karbauskis, kunigaikštis Karbauskis, jisai sugebėjo dabar visiems primesti va, būtent tai, kas vadinama jo naratyvo. Ne? Žiūrėkit, kalbėdami apie prezidento rinkimus, mes nekalbam apie tos dalykus, kad pačius paskutinius paklausyti, kas čia galima, mes kalbam tik apie tai, kas bus, jeigu jų nelaimės Skvernelis. Jeigu Skvernelis neišeis į antrą turą. Nu, čia iš vis absurdas. Neišeis į antrą turą. Tai vat, dar taip visai galutinai patikslinant, reiškia, tokios konkretikos, tiek čia įmanoma, aišku, kalbėti apie konkretiką požiūrių. Tai dabar Skvernelis neišeina į antrą turą, Karbauskis padaro tai, ką žadėjo, ne, išveda visą savo vėlės, kariauną, reiškia, išveda kažkaip lauk, pradeda išvedinėti lauk. Į pafrontę. Į pafrontę, akivaizdu, kad reiškia vis tiek tada pirmalaikiai Seimo rinkimai kažkaip ten nesikristalizuoja. Tai realiausias dalykas vis dėlto, kad gali greičiausiai tada iš visų pusių gali būti kažkokie bandymai, tą vadinama kažkokia profesionalų, nu, technokratinė, kaip dar profesionalesnė vyriausybė, negu yra dabar, reiškia, lipdyti kažkokia technokratinė vyriausybė, kartu vis dėlto bandant prastumti pirmalaikius Seimo rinkimus pavasarį. Taip, aš čia labiausiai tikėtinas scenarijus, nes kitos aplinkybės. Ir labiausiai neskausmingas valstybė. Naudingiausias valstybėje. Ir naudingiausias ir neskausmingas. Taip. Nes visa kita tai bus, turėkit omeny, kad rudens sesija, biudžetas turės būti pateiktas. Ir jeigu mes dar čia vis politiškai tarpusavį stumdysimės, tada jau reikia va visiems vieną bendrą kumštį ir ne tik lozungais vardantos, bet realiais veiksmais tą daryti. Nu, jūs čia visi negailėjot kritikos valstiečių lyderiui, ponui Ramūnui Karbauskiui, kunigaikščiui Ramūnui Karbauskiui, bet aš vis dėlto noriu pasakyti net ir jam pagiriamą į tokį žodį. Rinkimų kampanija truko labai ilgai. Metus, kaip
minimum, o mažiausiai. Ir pastaruoju metu jinai buvo intensyvesnė, bet irgi daug kas čia kalbėjo ir ko gero nebereikalo, kad jinai buvo tokia drungna, blanki visa rinkimų kampanija. Tai šiuo metu to negali pasakyti. Jis įnešė čia, reiškia, visam kame fejerverkų. Žinot, fejerverkai būna, kad džiugina ir būna, kad nedžiugina. Tai šitie fejerverkai, žinokit, nedžiugina. Tikrai nedžiugina. Nu, nu, mes čia, kaip sakyt, nu, tas groteskas, ironija, farsas šiandien čia yra ir vyruoja, mes juokaujam. Bet, žinokit, čia, bet rimtai į tokius dalykus jau žiūrėti nebeišeina. Nes kas žmogui dedasi galvoje, kuris visą šalį mėgina įstumti į politinę krizę, man sunku paaiškinti, gal iš tikrųjų medikai turi pasižiūrėti. Jo, bet tai tie kandidatai, pavyzdžiui, nu, tikrai nebuvo kandus, gal reikėjo čia tokių šiek tiek paspirginti. Tai bet ir ponas Skvernelis nėra labai kandus. Čia yra, kaip sakyt, kunigaikštis Karbauskis labai kandus, mėgindamas visus išgąsdinti, prigąsdinti, terorizuoti ir sakyti, jeigu jis nebalsuoja, tai tada ne tai, kad nafik, tai ne jis vienas nafik, tai kad mes visi tada einam nafik. Nes štai čia yra esmė, kad visuomenė ir valstybė pastato į tokią poziciją. Tai, man dėl jų mažiausiai rūpi. Reikia baigti šiandien laidą gal apibendrinimu, ką mes čia šiandieninė šitoj gelbėjimuose laidoj tokio vis dėlto išrūkuliavom. Na ką, panašu, kad gali būti, gali nebūti nieko. Nu, bet ką reiškia nieko? Nu, labai tikrai aš ir sutinku, ką Gintautas Paluckas sakė, kad visai nieko nu, negali būti. Dabar ne, tiek kaip, prisišnikėjęs, tiek pridirbęs, tiek ne, čia taip, visus... Vytautai, tai jeigu vis dėlto tauta nusprendžia ir nu, pasiunčias ponas Skvernelį į antrąjį turą, tai nieko. O jeigu jis nelaimi vis tiek prezidentų rinkimų, nu, tai vėlgi jis turi kažkaip... Nu, tai tada kažkaip išlaveruosim. Taip ir... Išeina į antrą turą. Ne, aš tai vienareikšmiškai dabar supratau po visos tos situacijos, kad jeigu Skvernelis nelaimi prezidentų rinkimų, tada Karbauskis turi daryti tai, ką prižadėjo. Ir tada prasideda plaukimas visiškai dreifavimas, vadinasi tokius visiškai vandenis. Ponas Karbauskis patikslino, kad čia kalbama eina tik tai apie antrąjį turą, juk jeigu Skvernelis neišeina į antrąjį turą. Bet tu supranti, nu, jis po tiek, dabar po viso tokio prisišnekė prasidės. O jeigu Skvernelis išeina į antrą turą, tai jis kaip tampa ir viceprezidentų šalies. Ne, tikrai aš sutinku su to, ką mūsų pašnekovai sakė, kad nu, žmonės tikrai to nesupras ir tai bet kokiu atveju tada bus nu, tikrai dalgis tam tikras Karbauskis. Kaip per kojas. Visokie prasidės tikslinimas, aš čia sakiau tą, aš nesakiau to, čia jūs mane netaip supratot, viskas, jisai tikrai... Žiūrėkit, gal skirstumėm. Žmonių galvose ir taip daug sumaišties, nebekelkim daugiau jos ir dėkojame žiūrovams, kad žiūrėjote. Su jumis buvo laida Nespaudai. Linkime gerų rinkimų, ramaus savaitgalio ir kitos. Nebijokit, nepaskesim. Ačiū pašnekovams ir mūsų laidos įrašą galite matyti portale LRytas LT ir LRytas TV bei LRytas LT Facebook paskyroje. O su Lietuvos ryto televizijos žiūrovais kitą savaitę pasimatysime mums įprastų laikų ketvirtadienį 9 val. Vakaro. Ką dėvėsime tada, nežinia. Ačiū visam. Iki.